Tai štai, neišmeskite kavos tirščių ir galbūt kažkokius tai gražius keraminius gaminius galėsite patys ir pasidaryti. O dabar pasikalbėkime apie knygas. Tęsiasi metų knygos rinkimai. Ir štai čia šiandien pasikalbėsime apie rašytojos Kristinos Gudonytės knygą. Baugių pavadinimų jie ateina per pilnatį, ar tai baugi ar nebaugi knyga. Dabar ir sužinosime. O rašytoją kalbina vaikų literatūros kritikas daktaras Kęstutis Urba. Pradėkime. Labas rytas. Iš tikrųjų, pradedame antrąjį knygų pristatymo etapą. Gerbiamoji Jolanta Kryževičienė jau pristatė 10 knygų suaugusiems ir liko dar dvi grupės – paauglių knygos ir knygos vaikams. Ir šią ir kitą savaitę turėtume pristatyti 4 paauglių knygas, o jeigu pasiseks ir iš tolimo užsienio atvyks dar viena paauglių rašytoja, tai pristatysime šiek tiek vėliau ir 5 knygą. Na, man labai malonu pasakyti, kad šiais metais susidarė labai įdomus ir labai stiprus paauglių knygų penketukas, nes visą laiką mes bėdodavom, kad tai 3 knygos, tai 4 ir kartais jas reikėdavo truputėlį įtemti į tą kategoriją. Ir aš atkreipiu dėmesį, kaip Kristina Gudonytė dejavo, kad jai teko konkuruoti su viena tik tai knyga, tai šiemet tikrai konkurencija labai didelė ir skaitytojai turi iš ko rinktis. Tai būtų tokia viena iš pirmų ir labai smagių žinių. Taigi kalbėsime apie Kristinos Gudonytės knygą Jie grįžta per pilnatį, kuri yra, na, iš tikrųjų, tokia netikėta knyga, originali knyga. Ir man pirmoji mintis, perskaičius dar vasarą tą knygą, atėjo tokia, kad tai yra knyga pokštas. Dabar gal sakyčiau, kad tą originalumą lemia, kad šita knyga yra lyg ir populiariosios literatūros ir edukacinės literatūros derinys. Ir tai yra labai įdomu. Na, kad būtų klausytojams lengviau suprasti, apie ką kalba, aš labai trumpai pasakysiu, apie ką tai yra knyga. Na, jau įvardyta pasakyti, kad tai yra knyga apie Vilnių. Ir čia vaizduojami 2015 metai. 15-metė veikėja pakviečiama dirbti rekvizitininkę, filmuojant filmą apie karalienę Boną. Ir aikštelėje atsiranda magas Tvardovskis, kurio burtininko galios, magiškos galios, lemia tokiu labai dideliu netikėtumu, kad jis šiuolaikinius personažus nukelia į renesansą, į 16 amžių, o iš 16 amžiaus atskraidina vieną personažą, tai yra Žygimantą Augustą, į 2015 metus. Į 2035. Ar dar vėliau? Dar vėliau, taip. Finalė apie skraidai kalbam apie 2200. Taip. Tai, Kristina, mano pirmas klausimas būtų toks. Knyga apie Vilnių. Ar jums tikrai iš širdies norėjusi rašyti apie Vilnių? Ir kodėl apie Vilnių? Oi, Vilnius mano mylimas miestas. Tai, nu, banaliai visą tai skamba, bet iš tikrųjų jis man kaip gyvas, kaip žmogus, kaip jisai susiela labai. Aš labai visada jo pasilgstu, tai turbūt toksai vienintelis miestas, kuriam jaučiu tiek daug emocijų visokių. Ir be jokios abejonės, kad apie Vilnių rašo ir kiti autoriai, net ir praeitais metais iš tikrųjų viena knyga paaugliams apie Vilnių yra išėjus ir apie Vilnių galima rašyti labai įvairiai. Ir jūs pasirinkote tokį dvilypį sprendimą ir linksmą knygą rašyti ir kartu teikti žinių. Ir aš įsivaizduoju, kad nebuvo ta knyga lengva parašyti, nes čia įdėta labai daug darbo. Jūs nesate diplomuota istorikė ir tikriausiai reikėjo gilintis į 16 amžiaus Vilniaus realijas. Tai gal papasakokite apie tą patirtį, iš kur jūs ėmėtės žinių? Iš pradžių buvo baltas lapas ir nieko daugiau. Ir visas 2 metų darbas buvo surinkti tokią medžiagą, kuri būtų mažai naudojama. Ne tos legendos, kurias mes žinome mintinai nuo mokyklos, nuo darželių laikų, o kažkas tokio, kam mažiau vilniečiai, ne tik vilniečiai, Lietuvos žmonės gali žinot. Ir 2 metus aš rausiausi įvairiuose istoriniuose, architektūrinės ir ten kitokiuose šaltiniuose, kol atkasiau įdomius momentus, įdomias detales,
kartais net iš labai menkų dalykų darydama išvadas, kurios savaime išauga iš to. Pavyzdžiui, apie karalienės Bonos humoro jausmą, ten, apie krosnį ten su kiškiais visokiais. Čia buvo jos užsakymų padaryta, aš tą sužinojau architektūros istorijoje, tokioj solidžioj knygoj, kur apie renesanso architektūrą buvo rašoma, apie paskui lenkiškoj tokia. Žodžiu, tai buvo klaikiai įdomus darbas. Aš jau esu kažkur minėjusi, kad tikrai man tai buvo panašu į detektyvo darbą, kuris iš kažkokių mažyčių detalių bando sukurti personažo charakterį. Ir labai įdomu, kad knygos pabaigoje yra tie šaltiniai ir nurodomi, ir kartais jūs tekste labai tiesiogiai cituojate, konkrečiai, tiksliai cituojate, ir tai tikrai kelia tą vadinamą edukacinę knygos vertę. Taip, ir jinai yra rimta. Jeigu taip įmant. Ir rimtai linksma. Ir rimtai linksma. Bet to istorinio klodo, tą istorinį klodą, kitaip sakant, dar stiprina ir išnašos. Knygos yra daug išnašo. Taip. Čia buvo jūsų pačios idėja, ar leidėjo siūlymas pateikti? Mano pačios. Paskui leidikloje man kažkaip jų sumažino tų išnašų. Netgi aš tam savo komentarus įvairiausius tokius šmaikščius, mano manimu, ten dažniau naudodavau. Bet paskui jie sugulė į tekstą, jie nedingo niekur, bet sugulė į patį tekstą. Ir o ta istorinė fotografija vis dėlto kai kurie liko išnašose. Ir požemiuose tikrai yra tie inicialai ir Tvardovskis tikra istorinė asmenybė. Ir Fausto gimimo datos, ten visi buvimai Krokuvoje ir taip toliau, viskas sutampa tiksliai. Taip, ir tai labai vertinga, kartais atrodo, kad tai ir tokia elementarus komentarai, bet pagalvoji, kad čia yra knyga paaugliams ir jie tikrai dar tų žinių tiek neturi, tai labai padeda. Kristina, aš dabar, kai skaičiau antrą kartą, užkliuvo akis už epigrafo, praeitų laikų ir žemės vietų pažinimas ir pagražinimas ir pena žmogaus protai. Citata iš Davinčių užrašų. Taip. Na, apie tą pagražinimą, ar jūs vis dėlto galvojate apie tam tikrą ribą, kiek čia galima prikurti, įsigalvoti, pristatant 16 amžiaus laikus? Ar nejautėt baimės, kad per daug išsižaisite? Aš visą laiką bandžiau išlaikyti lygsvarą, kad nebūtų tai pasakaitė, kad nepasidarytų tai grina pasakaitė, grinai mano fantazijos kūrinys. Nes kitaip jinai, kaip čia pasakyti, jinai nebūtų, tos rimties netektų. Viskas remiasi tikrais faktais. Ir todėl, ir ten ir apie pirtis renesanso, ir apie valdovų rūmų gyvenimą, ir apie vaistininkus, ir apie Paracelsą, ir apie viskas yra remiasi tikrais faktais. Aš jūsų ir norėjau klausyti, koks didesnis buvo siekis, ar parašyti linksmą knygą, ar parašyti tokią, mokomąją, edukacinę knygą. Tai suprantu, kad abu tikslai. Abu. Parašyti rimtą knygą, bet kad jie būtų įdomu skaityti. Taip. Nes mes visą laiką sakom, kodėl paaugliai neskaito. Jie atsiverčia knygą ir jeigu jiems neįdomu, jie jos neskaitys. Gali ten labai daug išminties sukišti. Bandžiau atspėti, kokia buvo pagrindinė tokia pirminė, gal žiežirba ar kabliukas, skaitant istorinę literatūrą, kuris paskatino tą knygos tokį sumanimą. Ar kartais tai nebuvo mago Tvardovskio figūra? Ir apskritai, Tvardovskis labai yra spalvingas personažas ir aš galvoju, ar jūs jį valdėte kaip rašytoja, ar jis jūs valdė kaip rašytoja? Man atrodo, aš taip į jį įsijaučiau, kad paskui visose, reiškia, išeinu į miestą ir visur matau ženklus visokiausius, visokius sutapimus, kurių anksčiau į juos nekreipdavau dėmesio. O dabar jau man praėjo šitas dalykas, nes rašau kitą knygą, žodžiu, šito jau nėra, bet jisai buvo taip mane užkabinęs, aš... Kaip čia pasakyti, jeigu galima būtų įvardinti personažą, į kurį labiausiai įsijaučiau, tai būtent Tvardovskis. Taip, jisai iš ties reikšmingas. Skaitytojai, kurie atidžiai skaitys ir kai tik tai pereinama į tą skyrių apie praeitį, ten nurodomi labai konkretus metai. 1535. Kodėl tokie konkretus? Todėl, kad man, paaugliams, 15-mečiams, Augiui, Žygiui ir Bertai reikėjo jų bendraamžio valdovo.
Aš. Taip, vadinasi. O Žygimantas Augustas 20-ais gimė, 500. Taip, ir jie susitinka. Ir Berta, ir Žygimantas Augustas šio laikinio pasaulyje. Taip, ir jie gali už tai normaliai bendrauti, nėra amžiaus skirtumo. Tai apie kurią plotmę lengviau rašyti, apie šio laikinį buvo pasaulį ar apie praeitį? Apie šio laikinį pasaulį taip lengva rašyti, kad net jau ir per lengva. Nes jūs pažįstate paauglius ir rašote paaugliams jau nebe pirmą knygą. O apie renesansą buvo klaikiai įdomu. Labai. Tai linkime rašyti apie šio laikinius paauglius, kad truputėlį būtų lengviau ir vėl susikaupsite rimtai knygai, kitokiai knygai. Puiku, ačiū už įdomų pašnekėsi, priminsiu, tai knygos Jie ateina per pilnatį autorė, rašytoja Kristina Gudonytė, ačiū jums. Ją kalbino vaikų literatūros kritikas daktaras Kęstutis Urba, na, o metų knygos rinkimai tęsiasi, iš viso 4 kategorijos, vaikų, paauglių, suaugusių ir poezijos, balsavimas internete, daugiau informacijos apie tai galite rasti ir LRT LT portale, na, o balsuoti galite iki vasario 21-osios, kokios knygos sulauks daugiausiai jūsų dėmesio, paaiškės knygų mugė.